Taigi, laba diena visiems. Šiandien turime 74 užsiėmimą. Praeitą kartą kalbėjome apie švietimo kultūrą Lietuvoje, klasicizmą ir pasaulietinę literatūrą. Šį kartą pakalbėsime apie Lenkijos Lietuvos valstybės likvidavimą. Pirmiausia, apie ūkinę ir politinę situaciją. Taigi, 18 amžiaus antroje pusėje Lenkijos Lietuvos valstybėje vyko didžiulės permainos. Vakarų Europoje didėjo paklausa žemės ūkio produktų. Per trumpą laikotarpį Lietuvos pajamos iš eksporto padidėjo keletą kartų. Plito samdomasis darbas ir žemės nuoma. Tačiau ūkio pagyvėjimas reikalavo pertvarkymų valstybėje. Skubėti daryti reformas vertė ir politinės aplinkybės. Dėl bajorijos laisvių ir privilegijų susilpnėjo karaliaus valdžia. Nusilpo jos karinė galia. Valstybė atsidūrė ties anarchijos riba. Stanislovas Augustas Poniatovskis, tapęs Lenkijos Lietuvos valstybės valdovu, siekė sustiprinti karaliaus valdžią. Tam aktyviai pasipriešino Rusija, Austrija ir Prūsija. 1772 metais Prūsija, Rusijai ir Austrijai pasiūlė pasidalyti Lenkijos Lietuvos žemes. Prūsija pasiėmė Pamarį bei Gdansko ir Torunės miestų ir dalį vakarinių Prūsų žemių. Rusija Polocko, Vitebsko, Mstislavlio vaivadijas, Austrija, Galicija. Didelių plotų atplėšimas nuo valstybės visam kraštui padarė didelės žalos. Apie 4 metų Seimą. 1788 metais Varšuvoje pradėjo darbą 4 metų Seimą, kuriame vyravo siekis išsivaduoti iš priklausomybės nuo Rusijos. 4 metų Seimas įvedė pastovų valstybės mokestį žemvaldžiams, tai yra pasauliečiams ir dvasininkams, iki 100 000 padidino kariuomenę, nustatė naują jo sudarymo ir valdymo tvarką. Miestiečiams buvo suteiktos teisės ir privilegijos, tai yra nebūti suimtam be teismo sprendimo, įgyti žemės valdas, užimti tarnybas valstybės administracijoje ir teismuose, siųsti savo delegatus į Seimą, tarnauti kariuomenėje karininką. Šiomis privilegijomis iki tol naudojosi tik bajorai. Pasiturintys miestiečiai galėjo jais tapti. Reformos mažiausiai palietė valstiečius. Jie negavo kilnojimosi teisės, liko baudžiava. Tačiau pirmą kartą pareikšta, kad valstiečiai imami į krašto teisėtvarkos ir valdžios globą. Tai reiškia, kad bajorų ir valstiečių sutartys tapo privalomos abiems pusėms. Seime tuo pat metu išryškėjo ir 2 skirtingi požiūriai į valstybės ateitį. Vieni, tarp kurių buvo ir Stanislovas Augustas Poniatovskis, siūlė kurti centralizuotą unitarinę valstybę. Karaliaus dvare parengtas projektas skelbė, kad 2 tautos, tai yra lenkų ir lietuvių, sudarytų tik 1 tautą. Tačiau šis valstybės pertvarkymo projektas buvo nepriimtinas LDK delegatams.
Jie, kaip ir anksčiau, reikalavo, kad Lenkijos ir LDK santykiai būtų grindžiami unijos principais, kad kas trečias Seimas posėdžiautų LDK, Gardine arba Vilniuje, kad galiotų 1588 metų Lietuvos statutas, būtų išsaugotas atskiras LDK vykdomosios valdžios aparatas. Apie 1791 metų gegužės 3-osios konstituciją. 1791 metais gegužės 3 dieną Seimas priėmė valstybės įstatymą, kuris gavo gegužės 3-osios konstitucijos vardą. Konstitucija nustatė paveldimą karaliaus valdžią. Negalėjo vykti tarpuvaldžio seimai, kuriuose savivaliaudavo didikai. Buvo uždraustos konfederacijos, tai yra bajorų ginkluoti sambūriai. Panaikinta liberum veto teisė. Tai pakirto politinę didikų galią. Įstatymų leidimas buvo perduotas dviejų rūmų Seimui. Bajorų rinkimo į atstovų rūmus teisę varžė turto cenzas. Tačiau bajorams buvo patvirtintos jų laisvės ir privilegijos. Vykdomoji valdžia pavesta karaliui ir įstatymų sargybai, kuriai vadovavo karalius. Konstitucijos pagalba buvo numatyta sukurti naujos valstybės valdymo formos, tai yra konstitucinės monarchijos pagrindus. Tačiau konstitucija neįsprendė esminės problemos, tai yra kokia ar unitarinė ar federacinė bus pertvarkyta valstybė. Abi pusės, Lenkija ir LDK, buvo priverstos daryti kompromisus. Tokiu kompromisu tapo 1791 metų spalio 20 dienos Seimo priimtas abiejų tautų savitarpio garantijos įstatymas. LDK buvo pripažinta lygia Lenkijai abiejų tautų respublikos dalimi. Pasipriešinimas reformoms. Trumpai apie tai. 4 metų Seimo reformoms pritarė tik dalis bajorijos. Dauguma jų buvo nusiteikę prieš reformas, kurios naikino bajorų luomo privilegijas, griovė nusistovėjusią gyvenimo tvarką. Targovicos miestelėje, Ukrainoje, konstitucijos ir reformų priešininkai parašė pagalbos prašymą Rusijos imperatorei Jekaterinai II. Bajorai buvo raginami eiti gaivinti sulaužytų bajorijos laisvių. Konfederatai, kuriems Jekaterina II į pagalbą pasiuntė savo kariuomenę, etmonu išsirinko Simoną Kosakovskį. Lenkijoje ir Lietuvoje prasidėjo karas. 4 metų Seimas bandė organizuoti pasipriešinimą Rusijai, tačiau jo neparėmė nė viena Europos valstybė, jos visą dėmesį buvo sutelkusios į revoliucijos apimtą Prancūziją. Konstitucijos šalininkai buvo nugalėti, 4 metų Seimo reformos pradėtos naikinti, o konstitucija paskelbta negaliojančia. Klausimai ir užduotys. Pirma, trumpai papasakokite apie Lenkijos Lietuvos valstybės ūkinę ir politinę padėtį 18 amžiaus antroje pusėje. Kodėl jūsų manimu įvyko 1772 metų pirmasis abiejų tautų respublikos padalinimas? Kokios to pasiekė? Pasakokite ir atsakykite, remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis. Antra,
Trumpai papasakokite apie 4 metų Seimą. Kuo reikšmingos šio Seimo vykdytos reformos? Pasakokite ir atsakykite, remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis. Trečia. Trumpai papasakokite apie 1791 metų gegužės 3-osios konstituciją. Kokią valstybės valdymo tvarką įtvirtino 1793 metų gegužės 3 dienos konstitucija. Pasakokite ir atsakykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis. Ketvirta. Trumpai papasakokite apie pasipriešinimą reformoms. Ką žinote apie Targovicos konfederaciją? Pasakokite ir atsakykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis.